Labadiena, Delfi televizijos žiūrovai. Jūs žiūrite laidą Artimai, aš esu Jūratė Žuolytė, Delfi kultūros redaktorė ir šiandien pas mus studijoje vieši istorikas, rašytojas Tomas Vaisetas. Sveiki, Tomai. Sveiki. Susitinkame tokią progą, kad mano rankose štai yra jūsų naujas romanas, ha, tiesiog, ir norisi apie jį pasikalbėti. Tad, na, čia jau jūs esate visai nebe istorikas. Mano prieš tai skaityta jūsų knyga Vasarnamis buvo susijusi su jūsų istoriko darbu, o čia visai net, tad kuris vaidmuo jums yra pačiam artimesnis ir jeigu reiktų pasirinkti, ar jūs esate istorikas ar rašytojas, kas jūs dabar šiame gyvenimo etape labiau? Jau seniai esu sugalvojęs tokią formulę atsakyti panašius klausimus, nes dažnai turbūt kyla klausimai, kaip čia dabar tas rašytojas, ar tu istorikas esi, tai visą laiką sakau, kad istorija yra geriausias įmanomas darbas, kurį dirbi, o rašymas tai yra turbūt toks, na, kaip tu įsivaizduoji savo turbūt prasmį šitame gyvenime. Nors tas atskirimas istorijos literatūros, tai apskritai turbūt toks yra labai sąlyginis, tai visiškai nemaišo vienas kitam. Jeigu neskaičiuoji darbo valandų, tai dirbi tiek pat ir tą istorijos darbą ir tą rašymo darbą. Nors turbūt rašymo darbas gal skamba ne visai įprastai, bet iš tikrųjų tai irgi yra darbas ir įmanoma visą tai suderinti. Juoba, kad tai yra labai artimos sritis to, kad vis dėlto tu paskui istorijas plačiaja prasme. O kuo skiriasi procesas? Na, jūs esate ir prieš tai ir grožinės literatūros kūrinių irgi rašęs, bet kada tai yra tiesiog na, jūsų fantazijos reikalas, o kada tai yra na, labiau susiję būtent su istoriniais faktais, na, kaip minėtas jau Vasarnamis, kuo tas procesas yra kitoks? Tai vat, kaip sakote, tas fantazijos darbas čia labai aiškiai atskiria. Istorija vis dėlto yra, sakyčiau taip, nesinori kažkaip perspaustai pasakyti, bet turbūt tokia yra na, absoliuti atsakomybė prieš kitus žmonės, prieš tuos, apie kuriuos tu rašai, nes istorija vis tiek iš esmės, kokią tu istoriją berašytum, net jeigu šiais laikais, tarkim, rašom kokią nors gyvūnijos istoriją, bet vis tiek tai yra žmonių istorija. Tu vadinasi, įsiterpi, įeini kitų žmonių gyvenimus ir tavo atsakomybė yra visiškai prieš kitus žmonės. Ir ta visa, kiekvieną sakinį istorijos sakinį rašydamas, tu turi prisiminti, kad yra atsakomybė prieš kitus žmonės, apie kuriuos tu rašai, jų nepažinodamas, juos pažindamas, jeigu esi istorikas tik iš šaltinių. Tu tarp literatūra iš esmės yra atsakomybė tik prieš save. Čia tu keli klausimus ir dirbi iš esmės su savimi. Ir tai, kad tas darbas yra vaizduoti, viskas iš esmės kyla iš tavęs. Nors taip, aišku, kad ir rašant grožinius kūrinius, absoliuti dauguma rašytojų, aišku, jie ir stebi aplinką, ir skaito kažkokius šaltinius, netgi atlieka tokį patį darbą kaip istorikų, bet tai vis tiek yra pirmiausia vaizduotės darbas. Vaizduoti reiškia, kad aš esu atsakingas prieš save, kad padaryčiau tai, ką aš galvoju, kad yra teisingiausia ar geriausia padaryti. O kas labiausiai pažadina jūsų vaizduotę? Nes šitoje knygoje, na, kiek aš suprantu, na, nėra paremta tikrai įvykiais, bet visgi yra daug įvairių kultūrinių, istorinių nuorodų. Tai ar tas jūsų istoriko darbas yra pagrindinis šaltinis, ar iš kitų ir semėtas kažkokių idėjų? Turbūt, kad yra įvairiai. Kai kuriais atvejais iš tikrųjų ir rašytamas grožinę, pavyzdžiui, rašytamas savo pirmą apsakymų rinkinį Paukščių miegas, tai iš tikrųjų susidėjo viskas daugiausiai iš tokių, tai, kas likdavo iš mano istoriko darbo kažkokio paraštėse, tu kažkokius tai perskaišęs istorijas, tu jų tiesiogiai nepanaudoji savo darbę, savo temą kažkaip tirinėdamas, bet jos tau kažkur įspaudžia tokie, kaip, na, tokie, kaip kažkas tas ugnies kažkoks antspaudą palieka tau kažkur, tai kažką su juo reikia daryti ir jie vat kažkur sugala galiausiai į kažkokius vaizduotės kūrinius. Bet kitais atvejais tai nebūtinai tai yra tiesiog iš istoriko darbo kylantis, iš šaltinių perskaitimas, ar dar kokios perskaitimas. Bet tai vis tiek yra, sakyčiau, kaip ir visais tokiais atvejais būna, vis tiek yra pagrindiniai šaltiniai, sakyčiau, turbūt aišku santykis su tikrove, bet tai yra sukrėtimas, kurį tu pajunti kažkaip savo kasdienybėje, konfliktas, kurį tu pajunti savo kasdienybėje, arba bent jau kažkokia nuostaba, arba greičiau gal net ne nuostaba, o nesupratimas kažkokas vyksta anapus tavęs, ir ta vietoj sukelia kažkius tokius, na, klausimus, bet tokius fundamentalius klausimus, ir kai tu supranti, kad tuos klausimus galiausiai tu turi pradėti spręsti, tai jėmės rašyti vaizduotės tekstą. Šios knygos atveju, kas buvo iš tų fundamentalių klausimų? Na, mirties tema, kuri čia pabrėžiama, apie tai būtent svarstėte? Aš skaičiu, čia turbūt susidėjo tokie keli dalykai ir dėl to ir knygoje yra, sakyčiau, tokie keli sluoksniai, kurie susipina per tokias arba matomas, bet dažnai nematomas gijas. Tai viena iš tų gijų, sakyčiau, yra nevilties jausmas, nes iš tikrųjų nevilties jausmas yra vienas iš tų jausmų, kurių turbūt man taip atrodo, aš taip dabar parašęs knygą galvau, kad
apie neviltį gal net neįmanoma kalbėti su kitu žmogum, iš esmės tik parašyti ir galima apie neviltį. Aš nežinau, aišku, nesu psichoterapeutas, psichoterapeutai turbūt savo kabinete išgirsta ir tikrų nevilties istorijų, bet taip kasdienybė, man atrodo, kad mes visi patiriam didesnės ar mažesnės kažkas tokias nevilties akimirkas, bet aš kalbu apie tikrą tokią neviltį, kur atrodo, kad viskas jau ne, kažkai esi pasiekęs kažkokį tai kraštą, ribą. Ir tada atrodo, kad tas rašymas yra labai toks būdas, kaip apie tai kalbėti su kitais žmonėmis, ko tu negali pasakyti žodžiais. Tai vat neviltis buvo vienas iš tų motyvų ar impulsų, tokius, sakyčiau, toks gal nelabai artimas, taip iš toli atėjantis, bet tikrai buvo svarbus. Ir čia aš kalbu apie konkrečias istorijas, kurias aš matydavau žiniasklaidoje, tarkime apie istoriją, kur buvo mergina, buvo tragiškai nužudyta, sudeginta bagažinėje. Tai buvo viena iš tų atvejų, kai aš pagalvojau, kad net per 30 mūsų, jau dabar daugiau negu 30 nepriklausomybės metų, tai yra turbūt tokia viena juodžiausia nevilties akimirka. Man buvo kaip šitos valstybės piliečių, kai supranti, kad taip yra kažkokie tai nusikalteliai, kurie yra akivaizdus kaltininkai tos situacijos, bet taip pat esame mes visuomenė ir tos visuomenės įvairios institucijos, kurie irgi tiesąkant tiesiog nepadarėme visko, ką galėjome ir turėjome padaryti dėl savęs paties, nes ta mergina žuvus yra mūsų visų visuomenės dalis. Tai va tokios nevilties akimirkos turbūt vienas iš tokių impulsų buvo. Bet buvo ir kiti, tarkime, tikrai buvo vienas iš tų impulsų, kad prieš kelius metus pradėjau stebėti, be abejo, turbūt tai ir anksčiau vyko tokį reiškinį, kad socialiniuose tinkluose, Facebook'e, bet ir kituose tinkluose, uždarose grupėse, bet pakankamai viešai vyksta savižudybės aktai, žmonės nusprendžia transliuoti savo savižudybės viešai. Ir tai irgi toks yra nu, totalios nevilties akimirka. Ne tik tas, kuris nusprendžia įvykti savižudybę, ne tik tie, kurie dėl kažkokių tai priežasčių nusprendžia tai žiūrėti, bet ir mums žmonėms, kurie to nematome, tarsi tai su mumis nesusiję, bet vis tiek tai vyksta mūsų visuomenė. Mes kažkas iš mūsų stebi, kaip kitas žmogus miršta, o tas žmogus nori, kad jį tarsi matytų, tai jis kažką irgi akivaizdu to nori pasakyti. Tai va čia tokia, sakau, tos nevilties yra daug, bet aš skaičiau, taip sakote, mirtis turbūt yra toks akivaizdi tema iš tos knygos, bet aš skaičiau, kad neviltis yra artimiausias būdas, kaip mes nemirdami, gyvendami galime patirti mirtį. O pasirinkta forma tokia, na, keista, net nerandu įtinkamo žodžio, tai ir groteskas, ir dar kažkas, kaip jūs pats apibūdintumėt, ir ar tai palengvina kalbėjimą apie tą, na, kaip sakot, neviltį, pačius, na, sunkiausius mūsų emocinius momentus? Profesorė Irena Vaišvilaitė perskaičiau šitą knygą ir aš jas parašiau, kad jinai kažkokį atsiliepimą parašyti apie šitą knygą ir čia galima skaitytoje galės rasti atsivertę šitą knygą. Jis sako, kad labai gražiai yra pasakius, aš gal taip supaprastintai pasakysiu, kad mirties klausimas yra fundamentalus klausimas, bet iš esmės jis yra neatsakomas klausimas. Tai man atrodo, kad šitos knygos veikėjas Šarlis jis taip ir šneka. Bando šnekėti apie mirtį, labai daug šneka, visko šneka aplinkui, daug metaforų, palyginimų, daug žodžių, daug gal ir neįprastų žodžių, žodžių, kurie nėra kasdieniai mūsų vartojami žodžiai. Jis tarsi bando prieartėti prie tos mirties klausimą, bet iš tikrųjų tai jis kaip toks vabalas, kuris vaikšto ant tokio krištolinio rutulio, kur viduj tarsi kažkas mirga, kažkas yra. Ir mes visi žinom, kad mirtis yra ir mes visi turbūt esam patyrę tą netekties jausmą. Bet mes tiek esam vabalai, kurie aplink vaikštom ir kol nemirštam, mes ir nesužinome. Tai va, Šarlis yra tas vabalas, kuris vaikšto tuo krištoliniu skrituliu ir jisai bando kelti klausimą, kas tai yra mirtis, bet tai neatsakomas klausimas, be abejonės. O kaip kilo mintis, ar yra, jei kažkoks racionalus pagrindimas, kodėl na, veiksmas vyksta toks, na, iš žuomenų suprantame, kad lyg ir šiais laikais, nes ten yra kažkokių kompiuteriniai žaidimai ir gamykla jų nebeveikianti ir dar kažkas, bet kalbėsena, na, jūsų pagrindinio veikėjo Šarlio, na, tokia viduramžiška lyg, tokia, visai neįprasta mūsų laikams, čia specialiai atsirado sąmoningai šitą priešpriešą. Ir taip turbūt ir ne. Aš iš pradžių, aišku, galvojau rašyti tokį romaną, kuriame rašyčiau tokį visiškai šiuolaikišką, turbūt net sakyčiau realistišką romaną, bet aš neturėjau pasakotojo balso, nebuvau apsisprendęs, ar tai bus trečiojo asmenio kalbi, kaip kažkoks visažinis pasakotojas, ar tai bus antrojo asmenio, pirmojo asmenio, ar mes, ar aš bus. Bet kai atėjo tas balsas, Šarlio balsas, o jis toks yra, sakyčiau, toksai turbūt kažkoksai tai aristokratų tarno balsas, ar tai kažkoks toksai Rusijos biurokratų valdininko menko žmogelio balsas, toks kažkoks tarpinis variantas, kuris tarsi ir
nuolankus, bet kartais tas nuolankumas pavirsta į tokį pasyvą ar net atvirą agresiją kažkokią pavirsta, kažkuris taip padaro, kad jis daugiau žino, negu mes čia visi kiti žinome. Tai kai tas balsas atėjo, paaiškėjo, kad tas visiškas toks realistinis pasakojimas su visom nuorodom į mūsų tikrovę, ten tarkim, kai socialiniais tinklais, Facebookas, nuo jo kaip toks, kaip nuo žasies vanduo, tiesiog viskas nutekėjo. Ir aš buvau parašęs pirmąjį romano variantą, taip du trečius buvau parašęs, ten minėdamas kokius Facebookui, ten Instagramai kažkokie, ten kažkokie projektai, dar ten kažkas bibliotekui, taip jis to bibliotekui ten dirba. Ir tos bibliotekos šiek tiek liko, tas yra pasakymas, kad aš čia dabar neperkeliu visiškai į ezoterinį kažkokį pasaulį, tai vis dar yra mūsų pasaulis, apie jį rašau. Bet kartu ta visa tokia kasdienė, tie artefaktai, tokia atributika, ta visa kasdienė, jinai tiesiog nelipo prie šalių. Jis tiesiog negali būti žmogus, kuris žino, kas yra Facebookas. Nors jis turbūt galima sakyti, kad tarsi žino, bet jis nėra šio pasaulio žmogus. Ir tada jis turbūt įgauna tokių universalumą, kad yra klausimų, kurie keliami šiandien, čia dabar, mūsų kultūroje, mums yra svarbus, bet jie yra amžini klausimai. Ir šalis turbūt ir pats savo balsu, savo personažu turbūt ir primena mums tai, kad tai yra universalūs klausimai. Jokių būdų aš tai, ką apie ką rašu šitoj knygoj, tai nėra kažkokie tai netikėti klausimai, labai originalūs, niekada neapmastyti klausimai. Šalis yra žmogus, kuris egzistuoja per amžius ir jisai jam tas mūsų laikas yra toks labai sąlyginis. Mhm. Tai jūsų vaizduotė gimė Šarlis ir viskas dėliojosi aplinkyje. Nebuvo plano, na ką jūs norite papasakoti ir paskui ieškoti, kaip ir kas perduos tą istoriją? Pirminis sumanimas buvo galvoti, kas vyksta, kai mes stebėme kažką tai mirštantį. Tas viešos mirties demonstravimas buvo ta pirminė tema ir bet buvo klausimas, kaip tą reikia parodyti. Tada, aišku, labai natūraliai atėjo teatro metafora, kad tai vyksta scenoje kažkas miršta. Mes tie žmonės, kurie žiūrovai stebėme, kaip žinote, knygoje žiūrovas nepasirodo, jis yra numanomas ir neaišku, ar tai yra skaitytojas, ar ten kažkoks žiūrovas sėdi, o gal tik katinai ir stebi tą visą įvykį, nieko daugiau nėra be katinų tenai. Tai tas teatro atėjo kažkokia tokia idėja. Ir tada aš tada jau įsijungia mane istorikas, nes aš tiesąkant parašęs maždaug 3 mėnesius rašęs, ir tai beje sutapo labai su pirmoju karantinu, sustojau ir man toks buvo pačiam kilo klausimas, kas čia vyksta, ką jis kalba tą šalis, aš pats nebesupratau, ar aš jau jį kontroliuoju, ir tada dariau tai, ką daro istorikai. Ėmiau skaityti knygas, istorinės knygas, ieškau atsakymą tada kažkur tai istorijai, kas, kaip, ar tą reiškinį viešą mirties demonstravimą galima istoriškai kaip paaiškinti. Ir va tokiu būdu aš nuėjau iki viduramžių teatro, nors buvo galima keliauti dar toliau, bet aš sustojau ties viduramžiais, nes viduramžiai vis dėlto su Karolio Didžiojo laikais ar Karolingų laikais vis dėlto prasideda mūsų šiuolaikinis tas europietiškas krikščioniškas pasaulis ir aš čia dedu tašką ir tada žiūriu viduramžių pasaulį ir matau, kad tenai egzistuoja ta pati kultūra. Teatre taip pat būdavo rodoma aiškiai su tuo metu netgi tokiam įdomiam technologijomis būdavo rodoma, kad ten tas imituojama tas žmonių mirtis scenoje, aišku, ten pagal tuo metu technologijos galimybės, bet tai buvo daroma, be abejo, žmonės nemirdavo scenoje iš tikrųjų, bet tas siekis rodyti mirties aktą scenoje jisai buvo ir man tai pasirodė įdomu ir tai tarsi vėl leidžia pasakoti taip nesubūtinant to klausimo apie mirtį, nes apie ką jau ką, bet apie mirties klausimą subūtinti yra labai ir baisu, ir labai rizikinga. Užsiminėt apie kates, kad jiems šitoje knygoje tenka irgi ypatingas vaidmuo, tai ar dėl to, kad nuo jos irgi jos tokio istorinio simbolizmo kartais jiemo su mirtim, ar tiesiog, na, gal jūsų asmeninė meilė katėms, kad joms tiek dėmesį skirėte? Meilė asmeniam katinui, gal tai švelnu žodis. Manau, kad visi, kurie turi, nežinau, ar jūs turit katiną arba šunį, bet tie, kurie turi savo naminio augintinio, tai žinau, kad žodis meilė čia net nėra gal pats tiksliausias, jobu, kad meilė gal turbūt turėtume pasitaupyti gal žmonėms, vieni kitus pirmiausiai mylėti, bet atsidavimas tam tikras ir tam tikra tikrai simbiozė gyvenimo su gyvūnu, kad jisai tikrai tampa ne šiaip kažkoks daiktas kaip staliukas, televizorius ar šaldytuvas, bet jis tikrai yra tavo gyvenimo sudedamoji dalis, tai nebijotin tai buvo. Rašydamas, dabar kitų tiksliai sakyti, turbūt bent pusę romano rašydamas, aš jį visą laiką matydavau gulinti prie savo kompiuterio ekrano, tikrai to žodžio prasme, nes ten ir saulė šviečia pro langą, arba radiatorius šildo, arba bent jau kompiuteris šiek tiek įšildo, nes kad jinai ieško visą laiką šiltos vietos. Bet čia turbūt, kad jinai vis dėlto atlieka ir tokia simbolinė, kaip sakote, reikšmė.
Čia aš turbūt seku šiek tiek profesoriaus Bumblausko tokia mintimi, kuris yra sakęs ir kalbėdamas apie LDK laikus, yra sakęs, kad civilizacija prasideda tada, kai žmogus prisiaukina katiną, kai kultūrai pamatome, kad yra kažkoks tai katinas. Ir tai yra labai įdomu, nes įdomu yra tai, kad mes savo atotrūkį nuo gamtos, o civilizacija yra turbūt tas atotrūkis nuo gamtos, išreiškime per katiną, per gyvą gamtos atstovą. Tai tas labai, tas vien tai, man to yra labai įdomu. Kitas dalykas, turbūt katinas yra arčiausiai žmogaus esantis žmogus, kuris yra žmogui mažiausiai naudingas ar mažiausiai žmogui tarnauja. Taip galim sakyti, kad ten katinai gal ten gaudo peles, ten grūdus kokius nors apsaugodo ten panašiai, bet juk mes žinom, kad tai katinams patiems naudingai, tai katinams nebūtų naudinga, jie čia mumis netarnautų. Kaip sakant, žmogus katino visiškai nesugebėjo pajungti savo. Tai neaišku, kad jis nėra priklausomas nuo mūsų. Katinas, ypač naminiai katinai, tai jie labai yra nuo mūsų priklausomi, bet žmogus nesugebėjo katino pajungti, bet kitą vertus jis buvo domestifikuotas, katinas su mumis gyvena. Ir va čia yra ta vat, simbiozė gamtos ir žmogaus, ir per katiną yra labai įdomi. Man to, kad visiškai neatsiktinai žmogus yra nusprendęs, kad būtent liūtai yra žvėrių karaliai. Ir čia tas yra įdomu, ir tada, na, aišku, liūtai, katinai, ta pati rūšis, ar kaip tai be pavadintume. Ir čia tada yra įdomu tai, kad aišku, knygoje yra ta vis tiek nuorodos į viduramžius, į tą, ką aš pavadinčiau, karolingų tą kultūrą, tą Karol Didžiojo laikės atsirandyti iš laikinės Europos tą visą kultūrą. Ir įdomu tai, kad Karolis Didysis save irgi apie save kalbėdavo ir mėgdavo save rodyti kaip žvėrių karalių, kaip sakome, liūtą. Tai va tiek, tai, o Šarlis, šitas personažas, jo vardas Šarlis, aišku, irgi yra nuorodo į Karolį Didįjį, tai jis tarsi, aišku, nėra toks didis kaip tikrasis Karolis Didysis, bet jis tada yra tas Karolis, na, Šarlis šitame romane, toks mažas Šarlis, ir jis tada yra ne žvėrių karalius, bet yra bent jau katinų kažkoks karalius. Tai ir gyvenusiais katinais, vat, na, tokiu savo irgi simbiozės būdu. Vienas iš svarstamų klausimų yra, Šarlis sprendžia, kur yra trys žodžiai. Dabar tikslinkit, jeigu netiksliai pasakysiu, galiu, turiu, privalau, berods, taip. Mhm. Tai jums knygos rašymas čia turbūt jau buvo tas, aš galiu? Geras klausimas. Aš prasidėjau nuo to, kad aš galiu, taip, turbūt dauguma kai tekstų, kuriuos pradė rašyti, tu galvoji, kad tu gali jos parašyti, bet vat, kaip ir minėjau, maždaug įpusėjęs rašyti romaną, aš supratau, kad nebūtinai aš galiu. Ir va tada atsirado turiu parašyti, ir tada ėmiau skaityti ir galvodamas, kaip čia dabar man visą tą, kaip ta visa teksto idėja, romano idėja, kaip ją išrišti, kol galiausiai būtų taip, tapo kažkai vietu, kad privalau parašyti, nes tiesiog bus labai gaila, jeigu aš nepabaigsiu to romano. Nes vat, mano artimi žmonės, kuriais bendraudos, kuriais kažkiek dalindavusi rašymo to proceso visom sėkmėm ir ypač nesėkmėmis, tai jie žino, kad aš kažkur tai įpusėjęs buvau pasakęs, kad dedu į šoną, dedu į stalčių, einu rašysiu kažką kitą, nes čia tiesiog yra, galbūt, kad man ir per sunku įveikti šitą daiktą, dar nežinau, čia kas nors jis skaitys. Na, tos įprastos turbūt abejonės kamuojančios rašančios žmonės. Bet va tada ypač, kai kalbėdavusi su savo žmona, Saulina, kuri yra labiausiai tas žmogus, kuria daugiausiai ir kalbėdavusi ten, dėl kiekvieno sakinio ten mes aiškindavomės, ar jis turi būti, neturi būti ir ką jis reiškia. Tai su ja kalbant kažkaip vis taip iškildavo ir neskydavo, kad na, geriau pabaig, tam privalai pabaigti, nes jeigu dabar to Šarlio nepabaigsi, kažkada labai, kažkada toli savo ateity, kokia ten ateitis tolima bebus, greičiausiai gilėsis, kad to Šarlio neišpildėjai, nes su juo gyventi, jo kalba kalbėti, jo žodžiais rašyti, buvo tikrai įdomu. Tai buvo tikrai tas atrašymo malonumas, kuris nėra atsiejamas nuo drausmės, disciplinos, ten kankinimos, ten kompleksų visi atsiveria tavyje, tu supranti, kad tu nemoki, negali, taip toliau. Bet kartu buvo labai įdomu sekti, nes tu jauti, kad tu nebesi tik tai tu, kas sugalvojai, bet yra ir personažas, kuris irgi tave šiek tiek veda. Ir va tada buvo labai, kažkai vietoj buvo aišku, kad privalau pabaigti, nes tiesiog būtų gaila numarinti šalį ne tada, kada jisai nori, o kada tarsi aš nebegaliu jo išpildyti. Mhm. Mūsų laikas priartėjo prie pabaigos, tik noriu trumpai paklausti. Aš mačiau irgi, va, jūs taip kalbate ir atrodo lyg labai ilgas laikas, bet čia matau rašymo laikas 2020 sausis, 21 birželis. Tiesą pasakius, mane nustebino, nes na, knyga, kai skaitai, neatrodo iš tokių greitai parašomų. Tai kaip čia jums pavyko taip greitai ją sudėlioti ir ar mes greitai gal sulauksime tada jau ir kitos kažkokios? O ne, palyginti su, žinot, nuo praeito prieš tai buvusios knygos, grožinės knygos Orfėjo
kelionė pirminė atgal praėjo 5 metai, tai vadinasi, nėra tiek jau to laiko mažai praėjo. Rašymas nėra tik tai, kad tu atsisėdi rašai. Rašymas yra galvojimas, daug galvojimo, daug idėjų atsikratymo, vaikščiojimo. Rašymas yra ir vaikščiojimas, nuolatinis daug vaikščiojimo, daugiau gal net vaikščiojimo negu sėdėjimo prie stalo yra, tikrai daug yra kilometrų nueita galvojant, tai šia prasme man atrodo, kad aš labai ilgai rašiau, bet taip galima sakyti, tai buvo parašyta per tokius 2 ilgus prisėdimus po 3 ar 4 mėnesius. Tai va tas atsispindi su tokiam dideliam pertraukom, nes reikėjo pildyti savo kasdienės pareigas universitete, mokslui, tėviniai, dar kam nors žmonai, dar kam nors. Tai su dideliam pertraukom, bet tokiais 2 turbūt dideliais prisėdimais buvo parašyta. Ir naujos dabar dar nėra pradėtas kažkoks į juodraštis kompiuteryje. Yra pavadinimas tik tai, bet nėra nieko anapus pavadinimo nėra ir nebūtinai, aišku, tai išliks kaip ir su šita knyga, jos pavadinimas irgi turėjo būti kitoks pradžioje. Tai čia kaip ir visą laiką būna. Tai, kas kūrinys baigėsi, vis tiek yra kažkas kita, negu tu galvoji, kad tu parašysi. Ačiū Jums labai už pokalbį. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Šiandien pas mus viešėjo Tomas Vaiseta, ką tik parašęs naują romaną He. Žiūrėjote laidą Artimai, ją galite rasti taip pat Delfi portale, kaip ir kitas Artimai laidas, kur būtinai sekite visas kultūros naujienas. Iki pasimatymo.